Čia mien biškį paleikit, dabar stumėjai į priekį. Sargi biškį iš šoną, jis gali į tave padėti. Dar žemyn galą tą. Oje, tai saugokit. Ne, ne, dar truputį. Visi skridus, kaip mes per jį eisim. Gal dar truputį pastum. Gal čia nuo kalniuko nebėrėsim. Ai, paridenom, paridenom dabar, jo, ne? Ant jūsų. Atsargi kojas. Gerai, gerai, gerai. Bet palaukit, mum ilgio dar truks. Tai kiek bus? Šitą biškį dar... panešam. Biškį. Dar ką taip pasakyti? Dar patį galą, paleiski žemyn, aną galą. Paspauski. Ir dabar biškį į priekį pastumėm. 1, 2, 3, stumėm. Op. Dar. Jo, jo, jo. Užteks, užteks, neapversi. Taip, taip, taip. Tik pasitraukit iš ten, panės atvirti, kaip nors pasitraukit. Gerkit gilin dabar. Bet sakot, ar pastatysim? Dar pasitraukit. Dar pasitraukit. 3, 2, 1. Nepaleisit. Nepaleisit. Kita pusė virs. Ei. Atsiregat bėžti. Turi man keltą, ne? Jo, jo. Pereikit apačion, kas gali dabar. Nepaleiskim, vyrai. Tik vyrai į upę, nenuvarykit patys. Tai jų perai čia dar nieko. Ne, ne. Kartas reikia, kartas. Dabar traukiam į šitą pusę. Arba visi į priekį. Pavyktų į karmą. Nu, eim. Nežinau, kad čia dėl jausimų. Ne, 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 ne. Nėra kaip paims. Sargiai apačioj. Atargiai, atargiai. O jeigu bandom mes tą šaknį, va, čia, va, ją nuo čia nukelti, tai mes vandėm, tai ir darėm. Kartės reikia, suprantyti, kad paskui viršaus pastumti. O jeigu apsukti, va, tuo šonu, čia, va, nėra medžių, ir pabandyti, tik jūs jau būkit geriai jau iš ten. Nu, va, šonu apsukti. Ai, ta prasme, iš šitos pusės. Gintarai, o jeigu ties čia nupjauti? Ne, mes perpjaunam per pusę ir viskas. Ne. Tai nesvarbu. Mes dabar buvom pakėlę, bet ir tai kas, tai tenai žmonės jau nepasiekė. Pasiekė tik čionais. Ir čia tas pats bus. Bet čia yra statės. Ką reikia patį galą. Jo, jo, bet vis tiek. Nėra kaip į galą pastovus. Galą tempiant. Gintarai, nupjauti, va šitą šaknį palikti ir tada rastą lengviau būtų jums pernešti. Čia labai sunku didelis būdas. Vyrai, ką? Žiūrėk, dabar tu atsistok vienais, atsistok, va stovė. Dabar mes turim jį perpės, žiūrėkit, stovė rastas va šitais. Jau jis jau nepasiekė, viskas. O jau rastas taip stovė. O mes jį turim padaryti va taip. Jo, ir žiūrėkit, mes jį pasiguldysim, va kaip tas medis, tada galėsim atitraukti. Reikia patrumpinti. Ja, ne, ne, tada ne, ne, jis atsirėmė. Ir tada virgdumą šitą pusę verčia.
nes nenorima kryptimis gerai. Tai tada dar kita išeitis, taip jauti čia jo. Ir nupjauti, tada... arba iš anos pusės trumpinti. Iš anos pusės trumpinti. Arba iš anos trumpinti. Atsiremia į vatos va, šitą viršūnį. Ne, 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 ne. Jie kampo neturi tiesiog, at, nuo čia iki čia išversti, kad jį pervesti. Čia nėra kampo. Jūs pakėlėt, jis atsiremia į ten. Kur pliūklas? Neklausimas. Ką jūs manot? Aš galvoju, kad Juozas Vitkus įspręstų šitą klausimą. Čia inžinierių klausimai. Gintarai, ką darom? Tik daug jauk inžinierių. Bėda ta, kad čia tų Vitkų per daug dabar. Tikrai, dabar visi patarėjai, sprendėjai. Tai ten ant galo, aš to palaikyti. Kinda aukščiau iškėlus laikytų ne taip greitai. Ne vieną, gal nepūsų. Žiūrėkit, va, gal tereisim ir tuo, nesulūšisai. Žiūrėkit, va, žmogus ir persikėlė. Kai kas ne. Tai jau pradėjom pjauti. Jau pjaukim. Visais metais kažkas pradėjo. Žiūrėkit, yra tie ilgi čia batai. Vyrai, dviesi vidurytę nesistosit, paduosit damam rankom ir mes kitos perėjom. Vienas perėjomės čia batas ir perėjomės į kitą kranį. Kitas perėjomės. Ne, duosit jau kitai čia batas, ten pastovėsit. Damas taigi ne, čia neperlipime esmė, o medžio patraukimo. Jo. Ne, tai rastų užmėsi bent jau per tą klantinę yra, bus lengviau praeiti. Jis vis tiek visiems. Čia smegi. Šiaip jeigu mes vat mažiuką rasčiuką vidury įmestume vidury, tai jau dviem kojom. Tikrai pakaktų tenai mums perėti, negu kad čia mes su šituo žaisim. Šitą kaip tik ir galim. Dar šitą darbą. Pusė, jo. Aš manau, mes įstumtume į tą jau tą rastą. Tiek. Ant galo kažkas užlipkit. Jau ko mažiau traumų reikia. Jo, gali būti jogai. Ne toj vietoj įpjojai. Tai jau nedaug liko iki galo. Tai va, žiūrėkit, išimkit pjūklą dabar. Ir išlaušim. Išimkit pjūklą. Ar nu, panu išimkit. Ne, Dabar
Dabar reikia, kad žmonės pasirasti jo. A, taip, dabar jie. Čia būtų gitaras. Į darbą traukiam. Keliam galą. 1, 2, 3, op. Ne, nuslys dabar. Tai dar reikalo perkinę. Nuslys. Ne, ne, dabar žiūrėkit. O dabar mes jį gal stumsim, ne, kažko vandeniu reiks. Nieko jis neis. Iki vandens. Vandenį jis neis. Paskui mes nepareiksime. Čia tarp šitų. Ne, ne, aš siūlau į tenais. Ir vėlis panaudau. Dabar neperiusiu ir ketvirtas nuo popiežių žmogus. Kol kas ne antras. Dar tik ketvirtas. Padarom. Garsiai rėkiam. Vandenį įstumsim. Ir plauksim tada. Plauksim. Jisai matai, pasirėmęs ant tos lysta. Naras vienas yra. Ir viskas įbaigėsi. Jo, į tą tarpą įkyrė. Ar mums reikia vieną pusę dabar? Išičia. Yra vietos. Smikstamės. Va, jau sminga visas. Jo, traukiam atgal. Audriau. Uždėkit. Neleis. Permetam tada į šitą. Valadit, va, tu atsikel. Dabar nesuvėm tik pernešom iš šitos. Atlenkėm. Plauk. Įvažiavom. Nieko nieko. 1, 2, 3, op. Oi. Ir dabar į viršų, ne? Traukim. Kiek įmano. Į viršų? Atsargiai dabar. Pasitrauk. 1, 2, 3, į viršų. 1, 2, 3, į viršų, op. O dabar dar vienas medis. Amen. Bet tai reikia apeiti tą medį. Tai mes jį perkelt turėtų. Jeigu norim pakelt pusę, geriam. Čia sėklų. Į kairę. Pro šitą pusę. Dedam lygiagrečiai šitoj. Ar iškeliam šitą drūtgalį? Arba iškeliam tą drūtgalį gal vieną pusę, tada ant to uždedam vėl kur buvo. Tai bus lengviau negu pernešt per šitą. Tai gal dar į viršų, ne? Į viršų. Viskas, dabar keliam vieną pusę. Dabar tūkit biškį priekį ir kelkit. Ne, dabar viskas, praeikit pro medį ir praėjot ir viso. Ne. Tūnant atgalas nešyti. Į kurią pusę dabar? Į čia. Ten 5 laipsnių kampuotų to. O, lendat po šaknim. Po šaknim pakeis. O, traukiam į viršų. Šaknis. Arba kirius. Gerai. Toliau stu į šoną. Drūtgalį dabar reikia. Jo, drūtgalį ridenam dabar ant šito pagalio. Ridenk. Pala. O jeigu mes atėjome, drūtgalį. Drūtgalį dabar turim. Bandom. Dar truputėlį. Neleidžiam čia. Ridenam. Bravo, vyrai, dar. Kampu, žinokit, dar reikia. Kampu kiti mano. Turim guminius batus. Dar jėgos. Dabar žiūrėjai, ar ką atitraukim? Jis vienas gitraukia tenai. Pakelkit. Ana galą, nuleiskit, jeigu eina tenai. Kokią duodą. Atgal į savę. Gerai. Stumkit kiek kaip. Į priekį dabar, jo. Jo. O tu, klausyk, nebandys su pagaliu pakelt aną galą, nes su rankų. Nėra ko neturim, kad nelūštų tokio. Savai greičiau, taigi jisai vandenys su rankom. Ir
Ridenam, ridenam, ne? Nedaug ten, va, sukelt, neišeina šito va. Ten vieno žmogaus anoj pusėje jam reikia. Kas kirvis turi? Kas turi ilgas? Kirvis kelmas turi. Kirvis, duokit, čia šaka trūkų. Kirvi turi ketvirtas žmogus nuo popiežiaus. Koks siūlymas? Kur dar vieni batai? Duokit vyram. Čia yra. Manau, nereikia. Čia yra. O tai čia tie aukštingiausi, kur buvo žmonutė, ne? Jo, ten kur per viršų. Čia dabar tau atsargiai, tau per viršų. Jau jam seniai prabėgo. Buvo geresnė. Batai. Nežinau, man tai norisi permest per įtenti į vidurį ir būtų viskas, ir nieko mums daugiau nereikia. Reikia perkelti į vidurį ir ši čia atsukti ir viskas, mes turim tintelį. Bėda, kad mes pagrindinį rastą dabar jau susigadinom. Į vidurį, į permą per šitą ir tada galą pasimenčia ir žinoma. Gintra atsargiai. Ne tik prilaikyti reikia. Beveik. Dar vieną, jo, dar. Į save? Vyrai, dar ką. Viens, du. Imam. Dabar reikia dar tik tai. Permest ir tą galą sutvarkyti. Turėklus yra. Ketvirtas žmogus nuo popiežiaus. Ne, čia reikia, sakykim, keturių pagalių laikantis bandyti vos perėti. Ir dalina vienas. Tai vienas.